Gyvenk gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma. Atėjau į muziejaus kiemą, iš tikrųjų sunku susigaudyti. Statiniai, kuriuose aš lankiausi, akivaizdžiai buvo statyti vokiečių. Čia bazė, viskas įrašyta rusų kalba. Sveiki, eteryje laida Praeities žvalgas ir aš Šarūnas Jasiukevičius. Sveikinuosi su jumis iš Kazachstano. Nusileidau ką tik tai Kyzylorda oro uoste. Štai toks nedidelis oro uostas. Šiandieną čia galbūt leisis kokie 2 ar 3 lėktuvėliai. Šiandienos mano kelionės tikslas yra Baikonūro kosmodromas. Aš jau esu buvęs Baikonūrą, bet nepatekau ten, kur norėjau patekti. Tad šį kartą bandysiu patekti nelegaliai į Baikonūro kosmodrome esančius angarus, kur yra laikomi daugkartinio naudojimo erdvėlaiviai Buran. Dabar man reikia susirasti vairuotoją, kuris man šiek tiek padės čia tvarkytis Kazachstane. Sakė, mažas, storas ir nesiskutęs. Panašu, kad jie visi čia tokie. Jaučiu, reikės bandyti skambinti. Kągi, pavyko susisiekti su mūsų vairuotoju, jisai atvažiavo, laukia mūsų. Raudonas vyšninis Renault. Beje, kartu su manim į šią kelionę vyksta dar 2 žmonės. Susipažinkit, Johannes and Markus. Jie bus kartu, o dabar einu su vairuotoju susitiksim. Kazachstanas viena didžiausių valstybių visame pasaulyje. Plotas yra beveik 3 milijonai kvadratinių kilometrų ir tuo pačiu viena mažiausiai apgyvendintų. Tokiame plote gyvena vos daugiau nei 18 milijonų žmonių. Viename kvadratinėme kilometre vidutiniškai gyvena 5,5 žmogaus. Kazachstanas be galo turtinga šalis naudingomis iškasenomis. Kaip patys kazachai sako, Kazachstane po žeme yra visa Mendelejevo lentelė. Jie iškasenų turi tiek daug, kad patys net nesivargina perdirbti. Pavyzdžiui, naftą pumpuoja perdirbimui į Kiniją, o benziną atgal pumpuoja jau visiškai perdirbta ir tinkama naudojimui. Šalies pavadinimas kilo iš persų kalbos žodžio, kuris reiškia kazachų žemę, o kazachų tautos pavadinimas kilęs iš žodžio kazak. Turkų kalba reiškia pabėgęs į laisvę. Kazachijos stepės įvairių klajoklių genčių buvo apgyvendintos nuo seniausių laikų. Turkų kalbomis kalbančios gentys dabartinio Kazachstano teritorijoje pirmą kartą susivienijo į bendrą darinį dar 15 amžiuje. Iki 20-ojo amžiaus tradiciškai egzistavo 3 genčių susivienijimai – džuzai, vyresnysis, pietryčių Kazachstanas, vidurinis, centrinis ir šiaurės Kazachstanas ir jaunesnysis, rytų Kazachstanas. Nuo 19 amžiaus pradžios Kazachstanas prarado savarankiškumą ir atsidūrė Rusijos valdžioje. 1837 metais įvyko Kenesari Kasiemovo sukilimas. Nuo 1892 metų prasidėjo rusų ir ukrainiečių kolonistų persikėlimas į Kazachstaną. 1920 metais sukurta Kirgizijos autonominė Tarybų socialistinė respublika su sostinė. 1925 metais prie jos prijungtos buvusios Turkestano autonominės Tarybų socialistinės respublikos Sirdarijos ir Džetysų sritys ir Karakalpakijos autonominės sritis, kuri vėliau prijungta prie Uzbekistano. Orenburgo sritis prijungta prie Rusijos, respublika pervadinta į Kazachijos autonominę Tarybų socialistinę respubliką. Sostinė perkelta į Kyzylorda, vėliau Almata. Nuo 1936 metų Kazachstanas gavo sąjunginės respublikos statusą – Kazachijos Tarybų socialistinė respublika. 1956 metais dalis teritorijų prijungta prie Rusijos ir Uzbekistano. Nuo 1965 iki 1986 respublikai vadovavo Dinmuhamedas Kunajevas. 1986 m. gruodžio 16 d. Almatoje įvyko ir buvo jėga numalšinta protesto demonstracija. Nuo 1989 iki 2019 šaliai autokratiškai vadovavo Nursultanas Nazarbajevas. 1991 m. gruodžio 16 d. Kazachstanas paskelbė nepriklausomybę. Kazachstano teritorija nuo senų laikų kūrėsi, klestėjo ir nyko daug valstybinių darinių. Dabartinės Kazachstano valstybės pradžia
buvo kupina paradoksų. 10-mečio pradžioje kazachų skaičių šalyje sudarė apie 40%. Prezidentas Nursultanas Nazarbajevas įsitvirtinęs valdžioje nuo 1989 metų, kai tapo pirmuoju Kazachstano komunistų partijos sekretoriumi, primiktinai siūlė išsaugoti griūvančią Sovietų sąjungą. Šalies nepriklausomybė buvo paskelbta 1991 metų gruodžio 16 dieną, praėjus 8 dienoms po to, kai Rusija, Baltarusija ir Ukraina paskelbė išstojančios iš Sovietų sąjungos. 1992 metais atlikta apklausa parodė, kad 62% Kazachstano gyventojų mano, jog Tarybų sąjungos žlugimas buvo didelė nesėkmė. Kizilorda iki 1925 vadinosi Perovsk, miestas Kazachijos pietuose, į šiaurės vakarus nuo Almatos, Sirdarijos dešiniajame krante. Kažkada trumpai buvo Kazachstano sostinė, dabar srities centras. Miestas nėra didelis, jame gyvena apie 156 tūkstančiai gyventojų. Per Kizilordą eina Taškento Orenburgo geležinkelis, plentai į Šimkentą, Aktobę, Almatą. Kizilorda oro uostas yra vienintelis regione priimantis tarptautinius skrydžius, nors čia dominuoja vietinės avialinijos. Kizilorda nuo Baikonūro kosmodromo nutolusi per 3 valandas kelio, bet tai yra artimiausias miestas turintis oro uostą. Добрый день. Меня зовут Шарунас, а как вас зовут? Алексей. Алексей. Каги, dabar. Вы не против, что я буду снимать себя? Пожалуйста. Да. Машину мне только ночью отдали, мыл, стекла не дотер толком. Да, все нормально. Kągi, dabar mes važiuojam pamiegot kelias valandas. Vakare atvažiuos vairuotojas mūsų paimt. Nusipirksim dar vandens, nes lėktuvė negalėjom vežtis vandens. Ir tada veš mus į dykumą ir kažkur paleis. Tada mums reikės kažkiek kilometrų pėdinti iki kosmodromo. Negaliu pasakyti tiksliai, kiek mums pavyks mus nuvežti ir kiek mums reikės pėdinti. Maždaug nuo 25 iki 55 km. Viskas priklauso nuo to, kiek mums toli pavyks įvažiuoti gilyn į dykumą ir kiek paskui reikės eiti. Paprastai kosmodromai užima didelės teritorijas ir įrengiami toli nuo apgyvendintų rajonų. Pasaulyje kosmodromų priskaičiuojama per 20 ir visi turi panašią struktūrą. Skiriasi tik statinių kompleksų konstrukcijų detalės. Konkretaus kosmodromo vietos parinkimą lemia keli esminiai dalykai. Pagrindinis faktorius yra skrydžio balistika. Kosminis aparatas su mažiausiomis energetinėmis sąnaudomis iškeliamas į orbitą, kurios plokštuma su ekvatoriumi yra kosmodromo geografinė platuma. Tai ypač aktualu paleidžiant geostacionarius palydovus, kurių orbitos plokštuma sutampa su ekvatoriumi. Geriausia tai tinka Kūrų, Alkantros ir Jūrų kosmodromai, nes raketa startuodama iš ekvatoriaus ar netoli jo įgyja papildomą 465 m/s greitį, kuris atsiranda dėl Žemės sukimosi rytų kryptimi. Iš Palmačimo kosmodromo ir JAF vakarinio kosmodromo paleidžiamos priešinga kryptimi. Tai susijęs su kitų kosmodromo vietos parinkimo faktoriumi, nuolaužų rajonais, į kuriuos nukrinta atidirbusios pakopos ir kitos raketos dalys, kurios ir pačios raketos naudingų krovinių nesėkmingo starto atveju gali nukristi. Be to, jose yra labai pavojingo žmogui ir aplinkai raketinio kuro. Dažniausiai tokie rajonai yra vandenyno ekvatorija, o daugumos pasaulio kosmodromų yra netoli vandenyno pakrantės. Kai kurios valstybės - Kinija, Sovietų sąjunga - kosmodromai įrengiami ten, kur nuolaužų rajonai yra negyvenamos arba labai retai gyvenamos teritorijos. Deja, tokiu būdu yra teršiamas tiek pasaulinis vandenynas, tiek ir negyvenami rajonai. Kaip rašo Wikipedia, R7 tipo raketų nešėjų skirtų vandenilinėmis bomboms gabenti, vėliau tapusių pilotuojamo erdvėlaivių prototipu, bandymams reikėjo naujo poligono. Ieškant vietos buvo būtina atsižvelgti tokius kriterijus kaip milžiniškas, retai gyvendinamas regionas, kuriame mažai išplėtota žemės ūkis, netoliese turėjo būti geležinkelio linija. Tinkama vieta buvo rasta Kazachstano pusdykumėje, per kurią driekėsi geležinkelis jungiantis Maskvą su Taškentu. Ten ir prasidėjo vadinamojo 5-ojo poligono statybos. Pagal paskaičiavimą mums pėsčiomis reikia įveikti maždaug 25-26 km. Problema yra tame dabar, kad vis naujai iškasa tranšėja, kad kur to kelią nepravažiuotų mašinos. Ekskursijos Černobylio zonoje. Daugiau informacijos interneto svetainėje praeitiežvalgas.lt. Gyvenk gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma. Kodiniu pavadinimu Taiga pradėtos statybos buvo visiškai slaptos. Siekiant nukreipti dėmesį nuo tuo pat metu netoli Baikonūro gyvenvietės, konspiracijos tikslais buvo pradėtos netikros kosminės bazės statybos. Nors visi pastatai ten buvo netikri, jis buvo taip pat stipriai saugomas. Slepiant tikrąją poligono vietą, oficialiuose pranešimuose buvo minimas Baikonūras. Galiausiai šis pavadinimas prilipo tikrajam kosmodromui. Taigi dabar Baikonūro kosmodromas Kazachstane pirmoji ir didžiausia tarptautinė kosminė bazė pasaulyje. Tai yra vienas iš 3 kosmodromų pasaulyje leidžiančius kosminius aparatus su žmonėmis
duomenimis. Be to, iš ten galima paleisti visų tipų raketas nešėjas. Pradėtas statyti 1955 m. sausio 12 d. jis buvo didžiausias kosmodromas Sovietų Sąjungoje. Pirmas ir didžiausias kosmodromas pasaulyje užima 6717 kvadratinių kilometrų plotą. Baikonūras yra vienas iš labiausiai žinomų Žemės kosmodromų. Jo struktūra – 9 skirtingų tipų startiniai kompleksai su 15 startinių aikštelių įvairių tipų raketoms, 4 startinės aikštelės tarp žemyninių balistinių raketų bandymams, 11 montavimo testavimo korpusų, kuriuose yra 34 raketų ir kosminių aparatų iki startinio paruošimo kompleksai. Taip pat yra 3 kuro užpilimo stotys, kontrolės valdymo bei telemetrinės informacijos apdorojimo kompleksas, deguonies azoto gamykla, kuri per parą gali pagaminti iki 300 tonų kriogeninių produktų, 600 MW elektrinė, 72 MW galios traukinys vilkikas, 600 transformatorinių, 92 ryšio centrai, 2 aerodromai, iš kurių vienas buvo specialiai pastatytas Buran nusileidimui, 470 km geležinkelių, 1281 km automobilinių kelių, 6610 km elektros perdavimo linijų ir 2784 km ryšio linijų. Po Sovietų Sąjungos žlugimo teritorija atiteko Kazachstanui, bet 1994 metais buvo išnuomota Rusijai iki 2050 metų už $115 milijonų per metus. Iš Baikonūro kosmodromo buvo paleistas pirmasis dirbtinės Žemės palydovas ir atliktas pirmasis pasaulyje žmogaus Jurijaus Gagarino skrydis į kosmosą. Iš čia buvo leidžiami pilotuojami kosminiai erdvėlaiviai Vostok, Voshod, Sojuz, taip pat Salyut, Mir orbitinės stotys. Čia atliekama 50% visų Rusijos kosminių paleidimų ir 100% paleidimų į geostacionarią orbitą. 2011 metais NASA čia perkelė visus savo skrydžius, kol bus pastatyta nauja tarptautinė raketų paleidimo bazė Jungtinėse Amerikos valstijose. Atvežiavom į motelį. Štai motelis taip atrodo, yra pirtis. Kambarys dvivietis kainuoja 7 eurai. Tai jeigu imant dviese metantis dviečiam kambariui, tai gaunasi po 3,5 euro. Taip, žinokit, čia tokios kainos, tiek čia kainuoja viešbučiai. Na, bet ir pažiūrėkit, kaip jis atrodo. Šiek tiek pamiegojom, persirengėm, susikrovėm daiktus. Štai aš apsirengiau maskuojančią dykumų uniformą ir dabar yra maždaug 3 valandos vietos laiku. Mums iki dykumos nuvažiuoti reikės panašiai 3,5–4 valandų, tada jau bus vėsiau, dar sustosim pakeliui nusipirkti vandens ir bandysim tada jau pradėti savo žygį. Nusipirkom vandens, štai kaip atrodo mano kuprinė. Kuprinėje 6 buteliai vandens, yra 9 litrai ir dar litrą prie šono pasiimsiu. Kolektyvas irgi. Dar kažkiek vandens pasislėpsim dykumoj, kad grįždami galėtumėm išgerti. Visko irgi nesinešim, dalį užkasinėsim eidami į priekį, dalį užkasinėsim, kad paskui grįždami galėtumėm pasiimti. O šiaip bendroji sumoji vandens, tai nusipirkome čia turbūt kokią gal 25 litrus. Nusipirkom vandens, dar užsukom nusipirkti telefono ryšio korteles, nes mūsų europinės čia sunkiai veikia. Tai galiu pasakyti taip, kad už 9 eurus gavau mėnesiui 30 GB, 300 minučių vietinių skambučių, 30 minučių tarptautinių skambučių ir 300 SMS-ų. Tai galit maždaug pasilyginti su kainomis Lietuvoje. Prisipildėm kuro, kiek trūko iki bako viršaus ir 17:22 vietinių laikų išvažiuojam iš Kizilorda miesto. Dabar mūsų laukia 3 valandos kelionės per dykumą. Bus pradžio asfaltuotas kelias, paskui nusuksime nuo asfaltuoto kelio ir važiuosime per dykumą tiek, kiek galėsime pravažiuoti, iki kol smėlis bus pakankamai neklampus, kad galėtų šis automobilis pravažiuoti. O tada jau viskas, pasidėsim atsargas vandens ir toliau žygiosim pėsčiomis. Pagal paskaičiavimą mums pėsčiomis reikia įveikti maždaug 25–26 km iki angaro, kur yra laikomas daugkartinis erdvėlaivis Buran. O paskui žiūrėsim, gal dar pavyks patekti į tą angarą, kur yra laikoma raketa nešėja Energija.
Kol kas važiuojam pakankamai drėgnomis vietomis, čia yra iškasti kanalai. Kanalais vanduo yra tiekiamas į ryžių auginimo laukus. Čia yra pakankamai populiari ši kultūra. Augina ryžius, šalia ganosi arkliai, pakankamai laisvėje. Na, jie nėra laukiniai, yra kažkieno, bet jie atrodo kaip laukiniai tiesiog laukuose. Dabar toliau jau važiuojam nuo Kizilorda miesto ir kanalai užsisuko kiek į šoną, nes pagrindė ryžių auginimo fermos yra aplinkui miestą ir jau sausa ir labai akivaizdžiai keičiasi gamtovaizdis. Ką tik buvo viskas aplinkui žalia, dabar įvažiuojam ir aplinkui smėlis. Toj parodysiu. Mums iki įėjimo dar liko panašiai apie 1,5 valandos važiuoti ir staiga stepėse apsiniaukė, bet taip stipriai apsiniaukė, kad tai nepanašu lietaus debesis, panašu į dulkių audrą, į smėlio audrą. Tiesiog dulkės nešiojo vėjas, net turėjom užsidaryti automobilį langus, kad galėtume kvėpuoti. Oras labai sausas. Iškišau ranką pro langą, tai net apvėlė dulkėmis. Visa stepė skendi dulkių. Nežinau, rūkė debesyje, kaip tai pavadinti. Nieko gero nežada, bet tikiuosi, kad mes iš šios vietos išvažiuosime ir to nebus ten, kur mes atvažiuosime. Smėlio audra, dar kitaip vadinama dulkių audra, meteorologinis reiškinys galintis sukelti rimtų problemų keliaujantiems. Paprastai susiformuoja regionuose, kur vyrauja sausi orai. Audra susiformuoja iš konvekcinių srovių, kurios susidaro stipriai kaitų žemėje. Per dulkių audrą į orą iki kelių kilometrų aukščio pakyla milijonai tonų dulkių. Jos gali būti perneštos kelis tūkstančius kilometrų, iškristi didelėse teritorijose, sudaryti net kelių metrų storio nuogulų sluoksnį. Dulkių srauto plotis gali siekti kelis šimtus kilometrų. Audros greitis gali siekti iki 120 km per valandą. Prasideda, kai vėjo greitis daugiau kaip 15 metrų per sekundę. Trunka nuo kelių valandų iki kelių parų. Su audra gali judėti visa smėlio kopa. Nešamas smėlis ir dulkės gali sudaryti vientisą 1,5 kilometro aukščio sieną. Per dulkių audrą sumažėja matomumas. Dulkių audros dažniausiai kyla nejudraus anticiklono pietinėme arba pietakarinėme pakraštyje, kuriame vyrauja sausi orai ir su stipriais rytų ir pietryčių vėjais. Dažniausiai smėlio audros susiformuoja Sacharos dykumoje. Na štai, privažiavom jau kosmodromo teritoriją, dabar reikia mums tik tai nusukti nuo asfaltuoto kelio gilyn ir nežinau, kaip seksis važiuoti. Kiek bus smėlis tinkamas, kad pravažiuotų šis automobilis, kiek bus netinkamas, tiek reikės eiti pėsčiomis. O ten jau matosi, nežinau, per kamerą jūs greičiausiai nematysit, pabandysiu nufilmuoti, kai arčiau privažiuosim. Viena iš Baikonūro kosmodromo jau vietų yra palidovinė bazė, kur yra dalinai apleista, ją patekti nepavyks, nes yra prie pat pagrindinio kelio. Problema yra tame dabar, kad šioje vietoje buvo kelias ir vis naujai iškasa tranšėja, kad pro to kelią nepravažiuotų mašinos. Bet atrodo, radau nuvažiavimą. Yra. Ant kelio matosi švieži automobilio pėdsakai. Lyjo prieš 2 dienas, mašinos pravažiuota yra po lietaus. Yra vėžės matosi pirmin ir atgal nuvažiuota ir grįžta. Klausimas dabar, kas senais nuvažiavo. Ar vis tik tai čia patruliai važiavo ir jie pradėjo patruliuoti šitą kelią, nes anksčiau nepatruliuodavo. Kitas variantas gali būti metalo vagys, kurie čia laikas nuo laiko užsuka prisipjauti. Dar kitas variantas čia gali būti atvežti tokie patys nelegalūs turistai kaip ir mes. Ne vienas iš tų variantų nedžiugina galimybę susitikti kažkokius žmonės, nesvarbu kokius. Vis tiek, bet kokiu atveju tai yra pavojaus šaltinis. Tai tiesiog dar vienas dalykas, apie ką turėsime galvoti nuolat eidami.
atvykome. Štai čia yra paskutinė vieta stepėje, iki kiek galima privažiuoti lengvuoju automobiliu. Čia yra kažkada buvusios fermos, tenais truputėlį aukščiau ant kalno, nežinau ar matysit, bet matosi man arkliai ganosi. Čia mes išsikraunam daiktus, čia pasidarysim bazę, čia pasiliksim kažkiek vandens ir maisto atsargų. Ir tikiuosi, kad sėkmingai išėję galėsim čia dar ateiti atsigerti vandens. Dabar reikia viską pasislėpti ir tada mes leisimės per dykumą toliau ir aš pakeliui papasakosiu visą logistinę sistemą. Žiauriai sunkiai paskutiniai kilometrai einasi, tai taip sunku. Čia yra Gagarino starto aikštelė. Tuo keliu, kuriuo mes einam, pamatėm atvažiuojančią mašiną. Gyvenk gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma. Laidos vedėja apranga ir ekipuote aprūpina armijai ir civiliams. Už filmavimo įrangą dėkojame parduotuvei Promaxa.